Aktyvūs lietuviško futbolo mylėtojai šį savaitgalį nusprendė praleisti su Baltijos moterų futbolo lyga. Sveikiname su jumis iš Šiaulių ir šiandieną čia Baltijos moterų futbolo lygos rungtynės. Vietą man paskaro savaitės perdavimas. Gerai, kad viskas baigėsi sėkmingai gintos merginoms. Lowfield į kraštą, čia Megan Crosson. Na, trys amerikietės šiuo metu yra gintros komandoje, dvi iš jų startinės sudėtyje, o čia tas mano minėtas amerikiečių duetas sudirba puikiai. 14 mačo minutė Georgia Klopis. Muša įvartį, muša puikų įvartį galvą. Ir būtent po Megan Crosson, kitos amerikietės perdavimo kairę koją. Megan Crosson atlieka tikrai puikų tikslų perdavimą į baudos aikštelę ir stabdyti kamuolio Brazilijai. Bet visų pirma, reikia atkreipti dėmesį, kokį gerą perdavimą Ana Lekvero atliko ten, o čia jau ir esti. Komandos išpolis ir Greta Gaselyk. Bravo jai, sakingai. Gamtinį dar vieną kartą uždirbo Crosson. Kitaitė, jos perdavimas. Čia smūgis į vartus. Dar kartelį gelbsti komandą. Estijos komandos vartininkė, bet vėliau vis tiek. Krenta į vartus. Leandras Meda. Įvartis, įvartis, galvą, na, atrodė, kad iš pačių netgi tos turėtų Simonas Velžikaitės, kolos buvo geresnės, bet vėliau vartininkė, na, tiesiog nebespėjo sėkmingai pakilti, bandyti smūgiuoti. Crosson, jo smūgis, gaudo kamuolį. Getrin String, na, Alekvero prie kamuolio, štai tokį sprendimą šį kartą, Gurčenko į baudos aikštelę, Lowfield, bet prie kamuolio pirmoji vėl. Leandras Meda pagonkai neturėjo. Pirmajame kelinyje vos keletą kartų. Vartininkė buvo su kamuoliu, čia labai geras perdavimas, Zadoro Treitas, nuošalės nebuvo, atgal Veličkaitė. Kelia kamuolį į baudos aikštelę ir kaip nepataiko į kamuolį galvą dabar Georgia Lowfield. Smūgis į vartus ir visai šalia vartų. Smūgiuoja Megan Crosson. Na, kampinis, vienas kampinis šiandien jau baigėsi įvarčiu, čia gali baigtis ir antruoju ir baigėsi. 3-0, Izadora Freitas. Vėl gintra naudojasi laida, kurią daro Talino Floros komanda ir jau trečiasis. Įvartis gintra tyrai komandų svartus. Na, kalbėjau apie tai jau ir anksčiau. Labai sunku sekasi Floros komandai gintis. Tokius standartinius įmonės. Zadora Feitas blokuoja perdavimą į baudos aikštelę, tačiau čia antrasis. Bandymas, perdavimas yra, Kaselytė kyla aukštai ir pražanga. Yra fiksuojama. Izadora Freitas čia labai gerai. Išvengia varžovės, pastaroji vieta gulėti ant jos. Freitas baudos aikštelė yra griaunama ir 11 metrų baudinys. Aleperovas, smūgis, vartininkė net nereaguoja ir tai yra viskas. Ketvirtasis gintros įvartis, na, Aleperovas, pasižymė, panašu, kad gintra iškovoja pergalę, gintra užima antrą vietą reguliariai Baltijos moterų futbolo lygos sezone.